kaip tau atrodo, ar Vilniaus mero rinkimai tampa klaunų šou? Nu, nežinau, ką tu čia klaunais laikai, bet, bet šiaip jau galbūt to tokio, nu, sakykime, elementų klaunados gal ir yra, bet, žinai, kai, nu, matai, politika toks daiktas yra, kai aš manyčiau, kad ne Majausko čia, žinai, ar Zuoko šituose reikaluose, ar ten galima būtų, nors sakykime, ten Zuoko kai kurie pažadai, tai man iš tikrųjų atrodo labai kosminiais tenai, bet man klaunados yra daugiau tame, kad supranti, vat klaunada yra tame, kad, pavyzdžiui, siūlomas Jakeliūnas, aš nesakau, kad jisai blogas žmogus ar dar kažką, nu ten atmetant jo kai kurios balsavimus, sakykime, Europos parlamente dėl rezoliucijos, dėl Rusijos paskelbimo teroristinė valstybė, ir jo paaiškinimas čia yra labai keistas, bet jie apie jį atskirai, bet esmė ta, kad aš netikiu, kad, pavyzdžiui, ten žmogus, kuris sėdi Europos parlamente ir ten gauna gerą algą, dabar staiga eitų ir labai norėtų eiti į merus kažkokius tenai, jei norėtų iki vakaro administruoti miestą, susirinkti visus konkorėžius, kurios gaus. Ir taip toliau, nes pavyzdžiui, ten Zuokas jisai taip, jisai mėgaujasi tuo. Akivaizdžiai. Jam patinka. Savo stichiją. Jisai savo stichiją. Jis vėl išsitrauks nupus dulkės nuo savo sigvėjaus, kurį ten turi, riedžio to. Oranžinį dviratį seną. Oranžinį dviratį, gal dabar motoriuką uždės ant oranžinį dviratį. Ir jisai ten, jisai savo stichiją, jam patinka administruoti, jisai administruoja beje veikimu. Ta prasme, kiekvieną ten stulpą jisai pažiūri, reiškia, patikrina keliuką, dangtį. Nu, vat jam patinka, nežinau. Gal jam patiko tada, kai jisai buvo dar su Zuokienė tuo metu Agnė gyveno. Gal jam patikdavo pabėgti iš šeimos ir tokiu būdu leisti naktis mieste. O dabar kamerinės muzikos aplinko jis gal ramės. Gal jisai labiau šeimininis žmogus tapo, nes Šimašis tai jisai sakė, aš tai jau kaip Zuokas, tai čia jau naktim po miestą nevažinėsiu. Nu, čia yra sakęs, man atrodo, kažkui mano studijoje ne čia. Tai tas ir matėsi, kad jis ne, jis kabinetinis administratorius toksai, arba jam reikia duoti družbą. Jis, man atrodo, su družba gimėsi. Yra, ką nors pjauti, laužyti, daužyti. Tujas pradedant, tujam baigiant lentelėm ir paminklas. Tai va, bet čia kita dalis. Tai va, tai dėl Zuoko arba Majausko, sakykime, Majauskas jisai, nu, įsivertinę savo galimybės, jisai, ką žinau, gal visai tiktų į tuos merus, gal ten yra elementas. Bet ar jis yra administratorius, ar jis turi bent kokią nors organizacijos valdymo patirtį? Jis 10 žmonių komandos nėra valdęs. Tai. O 60 merų visi tai turi, ar ne, ten patirtis, ar ne? Ne, tai aš tiesiog sakau, kad administracija, Vilniaus miestas, nu, vis dėlto yra didelis gargaras, didelis fabrikas. Ir reikia sugebėti ir jį kažkiek tai organizuoti. Nu, bet čia truputėlį toks, man atrodo, žinai, pritemtas yra kažkieno, čia yra irgi pastaba, kad reikia turėti ten 3 darbuotojus ir būtinai dirbti vadovavimo darbą, kad galėtum administruoti, žinai. Nu, čia tas pats kaip, žinai, nusipirkai būtą ir kažkas aiškina, ar turėjai kada nors būtą gyvenime, arba namą, žinai, ar turėjai Liutaurai namą kada nors gyvenime, kai iš būto kraustysi, tau nesakė, ar ne, kaip pirkai namą, ar ten statėjai. O, kaip tu, ar sugebėsi administruoti? Nu, atėjai. Iš kur ta drąsa, ne? Jo, atėjai ir administruoji, tai, nu, išmoksti, žinai. Tuo labiau, kad, nu, vaikinas vis tiek baigęs ten universitetų, turbūt kažkokiu tai ir šiaip dirbęs vyriausybė, ir tai kažkiek aš manau yra. Susigaudys kažkiek ten. Čia man šitas tai nekelia. Zuokas, kai atėjo, nu, tiesa, Zuokas atėjo iš privataus biznio, irgi į merus, ten turėjo jau kompaniją, PR-o, bet, nu, kaip sakė Landsbergis vyresnysis, žmogus turi būti gimęs tam, tai, nu, pažiūrėsime, gal yra. Žinai, aš sakau, aš labiau skeptiškas atžvilgiu tų žmonių, kurie turi gerus ten darbus ir staiga vat, sugalvos, kad, nu, tai man tada atrodo dėl akių dūmimas. Vat, o jau akių dūmimų, kai prasideda kampanija, tada yra blogai. Tas, taip.
Na, aišku, Zuoko visi šitie įsitraukti vasiukai, man irgi, reiškia, truputėlį, nežinau, man kartais norisi, kad žmonės, nu, bet kokiu atveju gerai įsiklausytų į tos pasiūlymus ir tie politikai, kurie irgi siūlo tos dalykus, kad jie kažkaip, nu, jau suprastų, kad visuomenė yra truputėlį protingesnė, nu, ir neužtenka čia sakyti, oi, dabar pastatysim metro, žinai, rinkit mane, aš pastatysiu metro. Nieko tu nepastatysi, niekas čia tau neleis statyti to metro, nei čia tu turi milijardų ir arba ten tramvajui, nei čia tu greusi miestą, kad mes čia visi būtume paskui nei pravažiuoti, nei praskrist. Galėtume, jeigu čia prasidės tokio grandiozinio masto statybos, reikia priimti miestą tokį, kokį yra, ir tobulinti ne atgal, o į priekį. Metro. Žinai, čia man aš kai žiūriu į tuos kandidatus į merus, man kažkodėl nevalingai kyla Šustausko pavyzdys Kaune, kai kauniečiai išsirinko Šustauską meru. Tai va čia šitoje vietoje, nu, aš nematau iš tų visų, kurie čia dabar yra, bent kažkiek galinčio rimtai administruoti, nes, nu, didelis miestas, daug iššūkių yra, ir va čia man va, tas, nu, bet tai ką reiškia administruoti, tai tugi neturi vienas ten administruoti, nu, šiaipgi ten tarnybų yra, tu turi... Nu, bet žiūrėk, iš tų visų kandidatų komandas tu jų matėjai, va, pažinat, kas kiekvieno iš jų būtų dešinioji ranka, kas būtų administracijos direktorius? Komandos sėdi merijose, tai, nu, nėra kaip, žinai, tu kaip ligoninės vadovų taptum ir sakytum, dabar reikia, o tu komandą matei? Ne, nu, tai žmogus ten komanda yra ligoniniai, daktarai, slaugės, aparatai, visokie, kvepavimo ir taip toliau. Nu, komandos tiek, kiek reikia pasitikėjimui palaikyti arba nežinau, bet šiaip tai, nu, supratai, žmogus turi būti, man atrodo, sugebantis turėti smegenų iš vis suvokti reiškinius vykstančius procesus. Nes ir turėtų būti pakankamai lankstus. Ir lankstus, ir antras dalykas, nu, netinginys, sukalbamas, mokėt komunikuoti, daug dalykų. Nu, nes jeigu mes taip žiūrėsime, kad būtinai turi ateiti įmonės vadovas, tai čia žinai, ir kodėl čia turi ateiti įmonės vadovas už 3000 eurų, ar kiek ten moka merui, žinai, leisti savo laiką, jeigu jis gali milijonus stumdyti savo įmonėje.